Labas rytas visiems mano bičiuliai, draugai. Nuostabus rytas, šiandieną pirmadienis, kaip sakant, kelios valandos jau po sekmadienio praėjusios, po paskelbtų rezultatų. Tai dar sykį tikrai, mano širdus didelis ačiū jums. Ačiū, kad jūs buvote su manimi. Mes padarėme nerealius dalykus, nerealius. Iš tikrųjų, na, ko gero, mes kiekvienas, kuris balsavote už mane, kuris prisidėjote prie manęs, kuris agitavote galų gale už mane, tikrai, nuoširdus didelis ačiū jums ir aš tik galiu pasakyti. Pirmą kartą Lietuvos istorijoje dalyvavo pats jauniausias kandidatas į prezidentus. Teisme, tai tikrai neįtikėtinas dalykas ir aš esu labai labai laimingas ir labai džiaugiuosi jumis susiturėdamas. Antras įdomus dalykas, kad tai yra geras startas ateinančiams Seimo rinkimams. Jeigu mes toliau dirbsime taip, jeigu mes toliau bendrausime, jeigu mes toliau nenuvilsime žmonių ir svarbiausia, nedalinsime jokių pažadų ir nemėginsime sakyti, kad va, aš čia sukursiu visiukus, kad ten bankus nugalėsiu, pensijas pakelsiu iki 1000 eurų, atlyginimas, kai kažkas žadėjo, kad ten bus 3000 vidutinis lygis. Nereikia iš tikrųjų to dalyko žadėti, nereikia meluoti žmonėm, reikia tiesiog bendrauti, nuoširdžiai kalbėti su jais. Tai, mėlyjei mano, spaudžia didelę dešinį jums. Tikrai tie, kurie agitavo, tie, kurie prašėte balsuoti už mane, perduokite didelį ačiū jiems, jų giminaičiams, draugams, artimiesiems. Ir aš tik tais noriu pasakyti vieną gerą dalyką. Vasara prasideda jinai labai greitai, Žemaitaitis vėl pamatysite kiekvienam miestelį, kiekvienam kaimelėje, kiekvienoje bendruomenėje. Taip, mes supratom pamoką, mes gavome mūsų visą komandą, kad didieji miestai Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys, natūraliai reikėtų ko gero šiek tiek daugiau dėmesio, reikėtų daugiau susitikimų organizuoti, reikėtų daugiau žmonių pasikviesti save. Bet kokiu atveju mes iš tikrųjų padarėme ir mes esame šių rinkimų sensacija, kad tokią išliktume, mes turime būti savimi. Tai dar sykį didelis ačiū jums, gero pirmadienio, gero darbo ir iki susimatymų jau susitikimuose su manimi. Iki.